Labas vakaras, susirinkę visi Lietuvos nacionalinio muziejaus salę, prisijungę prie Marijos Gimbutienės skaitimų internetu ir žiūrintis šią transliaciją įrašų būdu. Malonu jūs visus matyti ir šiandien jau trečiasis Marijos Gimbutienės skaitimų vakaras šiais metais, yra 20 metai jau skaitimų, tradicija yra didžiulė ir mes kasmet vis pristatome naujausius atradimus, tyrinėjimus ir projektus. Tad yra puikiai galimybė viską išgirsti, viską iš pirmų lūpų. O šiandien naujausių laikų konflikto archeologija arba 20 amžiaus konflikto archeologija skirtas vakaras. Antrą kartą tik tai Marijos Gimbutienės skaitimuose, na tai ir parodo kartu, kad 20 amžiaus archeologija tikrai skverbėsi į archeologijos lauką Lietuvoje. Ir šiandien, na, taip įdomiai pradėsime, aš kartu ir moderuoju, kartu ir pradėsiu įžanginį pranešimą ir paskui perėsime prie Justinos Dobeikienės ir Lino Kvizikevičios pranešimo apie partizanų palaikų paieškas Leipalingė. Tad, jums leidus, pradėsiu. Ir šiandien mano pranešimas tai yra mano po doktorantūros stažuotės projekto pristatymas, na, toks, tai Lietuvos partizaninio karo archeologiją išties pradėjau tyrinėti nuo 2010 metų, kuomet dar buvau magistro studentas. Ir per paskutinius metus išties daug tų tyrimų atlikta ir tai, kas šiandien bus pristatyta išties, tai yra sukaupti duomenis per daugelį metų, ypač per pastaruosius dviejus metus. Tad, kalbant apie naujausią laikų konflikto archeologiją, tai yra terminas, na, kurį mes naudojame nuo 2013-2014 metų, tai na, reikia turėti omenyje, kad lietuviškas tas terminas naujausių laikų konfliktai na, apibrėžia na, tai, kas istoriografija ir žodinė apibrėžima kaip naujausi laikai, tai yra nuo po pirmo pasaulio karo 20 amžius, bet aišku, reikia suprasti, kad tai yra toks pakankamai dirbtinis terminas. Na, dar Lietuvoje naudojamas terminas modernieji konfliktai, moderniųjų laikų konfliktų archeologija, bet na, tas modernus žodis irgi nėra visiškai tikslus, kadangi, na, pagal apibrėžimą lietuvių kalbos žodino modernus, tai yra tai, kas šiuolaikiškas ir naujoviškas. Na, tai taip, šie tyrimai yra naujoviški ir labai šiuolaikiški, bet pats laikotarpis, na, tas pavadimas tikrai neatspindi to. Tad, na, aš pastaruoju metu ir bent jau šiandien pranešime naudosiu terminą 20 amžiaus konflikto archeologija, nes, na, reikia suprasti, yra ir pirmas, antras pasaulinis karas, tai yra pakankamai artimi laukai. O vakaruose naudojami terminai, tai yra modern conflict archeology arba archeology of modern conflict. Tai yra, tai gali būti ir, na, kairėje pusėje skaidrė, na, kaip matome, Nikolo Sonders knygos viršelio paantraštėje, kitojais atvejais, na, kaip dešinėje pusėje, tai yra straipsnių arba knygų serijos, na, tas pavadinimas. Na, kartu modern conflict yra įsigalėjęs, yra terminas naudojamas, na, ir apie 10-11 yra kasmetinių surinkta konferencijų vakaruose. Na, tai šiuo atveju Bristolio universiteto. Tačiau tas modern conflict archeology arba 20 amžiaus konflikto archeologija, jeigu laikysime to termino, kurį naudoju šiandien, jis aprėpė labai platų lauką. Tai mes matome ir pirmasis pasaulinis karas, ir antrasis pasaulinis karas, ir Ispanijos pilietinis karas. Tai gali būti ir įkalinimo archeologija, na, kaip sulaikytų asmenų. Tai gali būti ir bombsite archeologija, tai yra su bombarduotų, taip, jeigu taip pažodžiu verstume lietuvių kalbą vietų archeologija. Ir crash site, tai yra na, sudužusių lėktuvų. Na, to pačiu laivu, žinoma, gali būti. Na, ir battlefield archeology, tai yra taip pat ir mūšio arba kautynių laukų archeologija. Tai tas modern conflict yra, reikia suprasti, yra platus, visą apimantis terminas. Ir neveltui, kadangi jis visą tai daug apima, neveltui vakaruose neretai netgi naudojamas daugiskatos formą. Tai yra archeologies of modern conflict, tai yra archeologijos. Na, taigi matome, kad na, tas terminas naudojamas plačiai ir na, reikia suprasti, kad įeina daug įvairių tų tokių potėmių ir tas terminas yra pakankamai lankstus. Tai kaip atsirado to 20 amžiaus konflikto archeologija? Na, tai yra pakankamai naujas laukas. Na, pati pradžia datuojama 1996 metais, yra labai konkretus asmuo, yra Nikolas Sonders, Bristolio universiteto profesorius. Na, jis prieš tai tyrinėjo. Prieš pradėdamas užsiimti, na, reikia suprasti, kad ir pas mus, ir vakaruose daugelis, didžioji dalis tų tyrėjų įgavo na, savo žinias ir patirtį tyrinėdami ne 20 amžių, ankstesnius laikus. Na, tai taip pat ir šiuo atveju Nikolas Sonders jis tyrinėjo
Centrinės Amerikos senasias civilizacijas. Ir jis, kaip ir daugelis Britų, na, pakankamai yra populiaru Britams keliauti į Šiaurės Prancūziją, į Pirmo pasaulio karo mūšių vietas, į Antro pasaulio karo Normandijoje, na, kaip turistai. Ir kadangi tai yra vietos, kuriuose žuvo daug Britų, nes Britai kovoja, šiuose mūšiuose taip pat yra žuvęs ir jo senelis. Ir jis apsilankęs 96 metais kaip turistas, na, jis pamatė tą kraštovaizdį, be galo įspūdingus apkasus, apkasų linijas, kraterių išmuštas duobės, kraterius išmuštas artilerijos sviedinių. Na, ir jis pradėjo žvelgti tą kraštovaizdį kaip archeologas, kaip antropologas, kadangi jis turi ir tokią antropologinės patirties išsilavinimą. Jis pradėjo žvelgti ir pradėjo žvelgti tą kraštovaizdį, na, kitomis akimis. Jis pradėjo suprasti, kad, na, tai yra visą tai slypi žmogus šioje vietoje, tas karys, kuris kovojo. Ir kadangi keliami klausimai archeologija, na, nes archeologijos objektas visgi yra taip, tai remiamas pagrindas radiniai, materialinės liekanos, bet pagrindas yra klausimą, kas yra, na, tas žmogus buvęs praeityje, ką jis galėjo jausti, ką matyti. Na, tai šiuo atveju tikrai tiesiog to žodžio prasme paliko jam didelį įspūdį ir padarė pradžią didžiulį įtaką tai naujai archeologijos mokslo krypčiai. Ir pirmasis straipsnis datuojamas yra 2001 metais, tai matome, kad yra labai labai nauja ta kryptis. Ir po viso to sekė naujausiai tyrinėjimai, jo pradėti, tai yra Ypre, Belgijoje, ir artimuosiuose rytuose, Jordanijoje, tai yra didžiojo arabų sukilimo 1916-1918 metai, tai yra, na, išsilaisvinimo kova nuo Osmanų imperijos. Konferencijos, studijos, Bristolio universitetas tapo realiai pirmuoju, kuris pradėjo dėstyti, ruošti specialistus 20 amžiaus konflikto archeologijos. Na, jie daugiausiai specializavosi, na, savaime suprantama, dėl paties Andersai pirmąjį pasaulinį karą. Ir doktorantai, mokslo straipsniai, rinkiniai, knygos ir, na, tai buvo viso to pradžia. O po kurio laiko prisijungė nuo 2006 maždaug metų, 5 Londono universiteto koledžas, kuriame ir pačiam teko stažuotis visai neseniai, vasario pabaiga kovo pradžioje. Tai, bet tai yra vienintelis realiai dabar ruošiantis specialistus 20 amžiaus konflikto archeologijos, nes Bristolio universitetas dėja užsidarė, na, šį kryptis, nes Nikolas Sanders išėjo į pensiją, nebeliko, nors ir buvo ruošimi specialistai, bet nebeliko, kas jį palaikytų, kas palaikytų šią kryptį, ir ta kryptis užsidarė. Taigi Londono universiteto koledžas dabar yra Gabriel Mašenska, ir jo pastangomis yra pagrindinis ir vienintelis ruošintis konkrečiai 20 amžiaus archeologijos specialistus, konflikto archeologijos specialistus. Ir Glasgow universitetas yra antroji įstaiga, tačiau jie nėra tik tai koncentruoti specialiai 20 amžių, jie apie ir 19 amžių ir Waterloo mūšio vietą tyrinėjantis Belgijoje ir Anglijoje įvairius viduramžių mūšius, taip pat ir turintis rengintis projektus ramiajame vandenyne antro pasaulinio karo. Taigi Glasgow universiteto leidžiamas leidinys Journal of Conflict Archaeology yra, na, vienintelis specializuotas grinai konflikto archeologija, kurie didžią dalį sudaro 20 amžiaus konfliktų publikacijos, na, kaip ir savininkai, kaip ir autoriai. Kaip sakyt, kas yra ta 20 amžiaus archeologija? Taip, žinoma, mes kalbame apie archeologiją, bet reikia suprasti, na, kaip ir įvairiose archeologijos kryptise, ypač šiais laikais, archeologija tai nėra vienintelis tas šaltinis. Tai šiuo atveju taip pat yra archeologiniai tyrimai, archeologiniai radiniai yra pagrindas, tačiau jie interpretacijos ir studijos mokslas neįmanomos be kitų šaltinių. Na, šioje skaidrėje visi pavyzdžiai yra iš Lietuvos, bet tas pats galioja ir visiems kitiems kraštams. Tai yra archyvinės bylos, dokumentai, prisiminimai, užrašyti ranka ar, na, kitų būdų, spausdintinė forma, dalyvių į. Tuomet yra schemos, planai, fotonuotraukos, gali būti ir ginklų, gali būti pačių vietų, gali būti kraštovaizdžio, gali būti aero nuotraukos, na, pademonstruosiu toliau. Na, ir šioje skaidrėje, na, šią nuotrauką negal neryškiai matosi, tačiau tas geras pavyzdys tai yra grafičiai.
Tai čia yra iš 20 amžiaus 7-9 dešimtmečio iš Argentinos. Tai tas pats ir Lietuvoje, mes turim vienas gerai nuskambėjęs atvejis yra Leipalingyje, iš Stribino, kur yra buvo išlikę ir buvusi, na, kaip pastangos išsaugoti kalėjusi Leipalingio Stribinė Rusija įrašai. Na, irgi yra tam tikras ir labai svarbus šaltinis. Visą tai apjungus, mes ir gavome tą vaizdą, kas yra ta archeologija ir na, ką mes matome apie tos tyrimus 20 amžiaus. 20 amžiaus išskirtinumas yra gyvi liudininkai. Reikia, žinoma, suprasti, kad laikui bėgant gyvų liudininkų mažėja. Na, ir čia arba būtų Londonas 2005 metai nuotrauka, tai yra subombarduotos vokiečių nacijų subombarduotos vietos liudininkė, gyvenusi netoliese, yra kalbina tyrimo metu. Na, ir dešinėje pusėje Daugeliškių miško bunkeris yra vienas iš pavyzdžių Lietuvos partizaninio karo tyrinėjimai. Be pateikėjų, kurie tuo metu atliko, ar jie buvo partizanai, ryšininkai, ryšininkės, na, ar rėmėjai, ar šiaip tiesiog vietos gyventojai, na, jų duomenys yra be galo svarbus, bet žinoma, reikia suprasti, kad atmintis, na, yra toks lidus dalykas ir reikia tikrinti su kitais duomenimis. Tačiau tai yra labai labai svarbus šaltinis. Aero nuotraukos irgi tai kas įskiria 20 amžių iš ankstesnių laikotarpių, iš ankstesnių konfliktų tyrinėjimų. Tai karėje pusėje viršuje matoma nuotrauka, Aero nuotrauka 44 metais padaryta Varniuose. Na, šią naudojam nuotrauką iškodami šios artilerijos sviedinių išmuštos duobės, kraterio. Dešinėje pusėje viršuje tai yra iš Belgijos apkasai. Na, kadangi ir mastai didžiuliai buvo pirmo antro pasaulinio karo ir nuotraukų daug yra padaryta, tačiau ir kraštovazdyje daug tų vietų yra neišlikusi. Žinoma, geriausiai išlikusios vietos yra miškuose, tačiau dirbamuose laukuose ar miestuose jos tiesiog yra sulygintos ir nebepastebimos. Ta tos nuotraukos tikrai leidžia atkurti ir tą kraštovaizdį, na, ir visą tą įvairovę, tą visą spektrą. Čia nuotraukoje pačiai yra įspūdingas tai, ką mes turime Lietuvoje, tie keli šimtai, na, sakykime, tikslaus skaičiaus nepasakysiu, tų aero nuotraukų, bet tai yra pavyzdys, ką belgai turi. Tai yra raudonas spalva yra pirmas pasaulinis karas, mėlynas spalva yra antras pasaulinis karas. Ir kaip matome, iš tų nuotraukų, kurios realiai sekdavo neretai kasdieną fiksuojama situacija, tikrai galima labai tiksliai atkurti ir tam tikrus įvykius, ir tam tikras vietas, na, ir kaip jos tuo metu atrodė. Kitas dalykas tai yra taip pat šiuolaikinės technologijos ar lidaro, tai yra, na, iš lėktuvo nuskenuotas žemės paviršius ar dronais nuskenuotas, tas skaitmeninis vaizdas atkūrimas, jis leidžia ne tik patiems tyrimams atkurti, bet ir, na, sprendžiant tų vietų ir išsaugojimą ir paveldo klausimais ir atkūrimą, tai čia yra labai geras pavyzdys iš vietos, kurioje teko irgi pernai aplankyti, tai yra Point du Hoc, Normandija, tai yra vokiečių, tai yra kuomet buvo išsilaipinta Normandijoje 44 metų birželio 6 dieną, tai yra viena iš tų tvirtovių, kurią buvo svarbu užimti ir, na, mes matome, kaip atrodo subombarduota prieš išsilaipinant ir jau išsilaipinus amerikiečiams, britams, kanadiečiams šioje Prancūzijos pakrantėje. Archeologiniai radiniai, na, visur yra, žinoma, labai svarbus. 20-am amžiui jie galbūt atlieka kiek į tokį vaidmenį. Na, dažnai tai nėra tie daiktai, kurie galintis naujai kažką tvirti apie tą laikotarpį, nes, na, tai yra dažnai ir masinė gamyba ir puikiai žinomi. Tačiau iš kitos pusės, dažnai suradus kažkokio daikto fragmentėlį, na, bent jau asmenė patirtis rodo, kad tos daiktus gali būti sunkiau atpažinti negu 14 amžius, kur yra pakankamai, na, ta ribota materialinė kultūra, na, turime ne tą, kur išlieka, neorganinių medžiagų pagrindų. Šitie radiniai, na, jų išskirtinumas yra tai, kad mes galime kai kariais atvejais juos sieti su konkrečiais asmenimis, na, kaip ir čia iš Daugeliškių miško bunkerio, tai yra Durtuvo išgraviruotas žodis Aras, ir paskui, na, pavyko išsiaiškinti, kad yra vienas iš partizano Alekso Meškausko slapyvardžių. Na ir dešinė pusė taip pat pavyzdžiai iš pirmo pasaulinio karo tyrinėjimo, čia 22 metais Slovenijoje iš palaikų egzumacijos. Na, tie radiniai, jie gali būti unikalūs, gali būti masiniai. O kokie masiniai mes matome iš šios nuotraukos, tai viršuje, na, reikia suprasti, kad karas, jis palieka be galo daug pėdsakų, daug jų sunyksta ir daug tos materialinės kultūros, tai štai viršuje yra iš artilerijos, na, tautos iššautos apačiai iš antro pasaulinio karo iš Blinstrubių miško Raseinių rajone nepanaudoti šoviniai. Tai tos medžiagos, tų radinių yra be galo daug, gali būti daug. Ir suprantama, šaudmenis ir sprogmenis yra tai, su kuo reikia elgtis labai atsargiai ir kiekvienoje šalyje
egzistuoja tam tikra labai svarbi įstatymo bazė, yra pribojanti ir pačių tyrėjų elgesį, ir pačių turėjimą šitų radinių tyrimų metu. Ar darbas su išminuotais ir su policija yra labai svarbus šioje vietoje. Taigi, perina prie tų vietų įvairovės, kas yra tyrinėjama ir kaip yra tyrinėjama, yra labai geras pavyzdys, štai šitą nuotrauką. Iš vienos pusės tai, kad yra kraštovaizdė, miesto kraštovaizdė, kuris yra be galo sparčiai keičiamas, apgyvendinamas kraštovaizdis, ir nebelieka tų pėdsakų. Čia yra pirmo pasaulio karo vieta vakarų Belgijoje, netoli Olandijos sienos. Iš pirmo pasaulinio karo. Iš kitos pusės tai yra geras pavyzdys, kaip visuomenė yra svarbia šios vietos, nes šie yra didžiuliai tyrimai, nuotrauką parodysiu kitoje skaidrėje, kas yra atrasta, tai yra angliškų terminų vadinama crowdfundingo būdu finansuota, tai yra žmonių tiesiog saukotomis lėšomis atlikti be galo didžiuliai kasinėjimai, kurie leido surasti ir tranšėjas, kasulinės ir pozicijas. Iš viso reikia suprasti, bent jau pirmas pasaulinis karas yra vienas iš išskirtinumų, tai yra stabilus vienoje vietoje beveik nejudantis frontas, ypač vakaruose, Olandijoje, Belgijoje, Prancūzijoje, kuomet tris metus nusinešęs šitas apkasų karas be galo daug gyvybių vien tam, kad būtų galima pajudėti keliasdešimt metrų. Ir tas pavyzdys yra visai neseniai pasirodęs filmas Vakarų fronte nieko naujo, vokiečių filmas, tai ir tą kovą, ir kaip tas visą vyko, jis puikiai parodo. Tai štai archeologiniai tyrimai leido išsaugoti bent tokiu būdu, užfiksuoti tą paveldą, tas žinias sukaupti, kaip visą tai iš tikrųjų atrodo. Nes tai, kas dokumentuose yra viena, tai, kas yra prisimenimas, yra kita. Tačiau archeologiniai radiniai jie nemeluoja, kaip aš mėgstu sakyti, nebent jos gali būti netiksios interpretacijas. Apkasai, tranšėjos, jos žinoma, būdingos ir Lietuvai, ne tik pirmam, antram pasaulinio karui, bet ir Lietuvos partizanų karo pradžiai. Tai čia yra pavyzdys iš Piragių Palapišio stovyklos Raseinių rajone. Lietuvai iki šiol tai yra netyrinėta kryptis ir menkai pažįstama archeologiniu požiūriu. 21 metais Gintautas Zabiela archeologas tyrinėjo į magistralinio dujotiekio teritoriją patekusią apkasų liniją ties Kauno tvirtovė, Kauno rajone, netoli tvirtovės. Ir taip pat man asmeniškai teko su kolegomis, bičiuliais ištirti keliasdešimt šurfų irgi pirmo pasaulinio karo apkasų linijoje jau tikinti surasti Lietuvos partizano palaikų. Tai va tie tyrimai čia dar yra mūsų labai nepažinti ir tikrai dar yra ką atrasti ir ką sužinoti naujo. Apkasų linijos tranšėjos, jos gali būti ir visai kitokios, jos gali būti nepažemė, jos gali būti puikiai matomas kraštovaizdė iš sukrautų akmenų, tarp olų ir panašiai. Tai čia kairė nuotrauka yra Rombono kalnas, Slovenija, tarp pirmo pasaulinio karo italų pozicijas. Dešiniai pusėje viršuje Austrija taip pat italų pozicijos, yra pačioje dešinėje, tai yra Ispanijos pilietinio karo. Tai matom tos ar komunikacinės tranšėjos, ar kokias visokios kitokios, jos gali būti išlikusios ir žemės paviršyje. Ir jų apsauga taip pat kelia įvairių klausimų, tai tie tyrimai nebūtinai yra vien tik kasinėjimai, bet gali būti fiksavimas, fotografavimas ir atkūrimas tų įvykių visai kitokiu būdu. Ir kaip minėjau, tas tranšėjų karas, ypač būdingas pirmam pasaulyniu karu, dabar, žinoma, mes matome Ukrainoje vykstantį karą, tai taip pat yra sugrįžimas prie to klasikinio karo, tai reikia suprasti, kad per tuos metus, ilgus metus, kuomet kariaujama tokiu būdu ir daugelis kareivių yra tiesiog pasislėpę, tiesiog ant to žodžio prasme, tranšėjose, yra, kiek įmanoma, mažiau matomi iš šono, tai tas be galo daug jie turi laisvalaikio, kiek tai įmanoma, žinoma, ir tai leido atsirasti naujoms meno rūšims ir tai, kas Nicholas Saunders yra pavadinęs trench art, tai 2003 metai viena iš pirmųjų publikacijų knygų, ir tas terminas jau yra įsigalėjęs literatūroje, tai apačioje, kairėje pusėje tai yra ir nuotrauka iš muziejų fondo, dešinėje pusėje netgi paties pirmojo pasaulinio karo metais buvo Prancūzijoje surengta netgi paroda iš tų kareivių tranšėjose pagamintų daiktų. Tai matome irgi, tai yra tam tikra materialinės kultūros forma gimusi karo metu, karo vietose. Tranšėjos, apkasai, tai žinoma, karo kariavimas tokiu būdu jis atneša be galo daug žūčių,
dideli skaičiai, na, vien pirmo pasaulio karo ar Somos mūšio vietoje, ar Ypro, tai yra žuvusių iki milijono, tai mes galime skaičiuoti įspūdingai didžiuliai ir baisų skaičiai. Tai tos ekshumacijos žinoma pakankamai svarbią vietą archeologijoje, ja, tačiau perėsiu po kelių skaidrių prie Lietuvos situacijos. Tačiau nėra daug šalių, na, kaip Lietuva, kur, sakyčiau, daugiausiai tyrimų netgi atliekama ne tam tikrose kitose vietose, bet būtent po laikų paieškose ir kasinėjimuose. Na, tai čia nuotraukas iš Prancūzijos dešiniai pusėje ir vienas žuvęs britų karys, čia yra masinė kapavietė. Ir su vienas, kaip tik matome nuotrauką viršuje, netgi buvo surinkta paroda Belgijoje praėjusiais metais iš tų kasinėjimų, iš tų nuotraukų. Na, tai yra kaip bandymas sugražinti vardus tiems žuvusiems karėjus. Taigi, tos ekshumacijos, kaip ir Lietuvoje, labai svarbios yra Ispanijoje, tačiau čia susidurima su politinė labai potekse stipria, nes reikia suprasti, pilietinis karas visgi yra pilietinis karas ir netgi praėjus 1780 metų kelia didžiulės aistra šalies viduje. Tad pradėję tyrimus ispanų archeologai, čia Alfredo González Ribal, yra pradininkas apie 2006-2008 metus. Nuo 2012 metų, na, tyrimai labai sparčiai įsibėgėjo, prie jų perėjo ir kiti archeologai, na, ta kryptis labai plėtėsi ir pradėtas rengti pirmos konferencijas ir straipsnių rinkiniai. Tačiau nuo 2012 metų pasikeitus valdžiai, na, nutrauktas ir finansavimas toms paieškoms ir įvairios kliūtis dedamos. Tad, na, kai matome, archeologija yra labai susiję tie tyrimai ir tai, kas randama su politinė situacija ir su vietos gyventojų nuotaikomis. Na, Nyderlanduose dar kitokia situacija. Ten archeologams apskritai neleidžiama ekshumuoti karių palaikų, nu, nebent jie būtų surasti archeologų tyrimų metu kaip čia. Tačiau tuo užsiima specialus Nyderlandų kariuomenės padalinys. Na, ir tai, žinoma, turi tam tikrų pasiekmių. Tai visuomenė apie tuos to atradimus, apie tas visas sąlygas realiai iš esmės nieko nesužino. Ir na, kariuomenė tikrai nesilaiko tų krupšių ar archeologų tyrimų metodikos pagrindų. Na, tai yra tam tikri niuansai atskirose šalyse. Lietuvoje ekshumacijos pradėtos labai anksti, jau 92 metais labai anksti pagal pasaulinį kontekstą buvo teisintas privalomas archeologo, antropologo, teismo medicinos eksperto dalyvavimas, atkasant ir ieškant 20 amžiaus žuvusių, ne tik partizaninio karo, bet ir karų, pirmo, antro pasaulinio karo žuvusių palaikų, karių palaikų, ar rezistentų tiesiog, nedalyvavusių tiesiog, ne ta žodžio prasme, kariniuose veiksmuose. Tai čia yra masinės kapavietės tyrimai viršuje Tuskulėnuose, tai yra jau prezidento dekretu sudaryta tyrimų grupė tyrinėjusi 2003 metais, na ir šiais metais bus tęsiami tyrimai. Rietavo atvejis tai yra atsitiktinai surasti palaikai, nors jau buvo žinoma, kad Rietave buvo prie dvaro, nors Stirbino teritorijoje užkasami partizanų palaikai. Na ir atskiri tyrinėjimai, tokie kompleksiniai jau sujungia įvairius duomenys ir jau specialiai ieškant palaikų, tai yra vienis būdingiausių, yra Našlaičių kapinėse, kur Adolfo Ramanausko, Vanago ir kitų partizanų palaikai buvo surasti. Tačiau šiais laikais, šiais metais, žinoma, nuo 2015 metų pradėti platus antro pasaulinio karo, daugiausiai antro pasaulinio karo vokiečių, na ir nuo 18-17 metų armijos krajovas Lenkų karių palaikų paieškos. Ir čia labai stipriai yra įsijungusios užsienio institucijos, tai yra Vokiečių karių kapų komisija ir Lenkų tautos atminties institutas iš Varšuvos. Na, taigi čia dalyvaujant jau užsienio tyrėjams arba bent jau finansuojant lietuvius tyrėjus yra kasinėjimas vietas. Na ir Zokniuose ar Malėnuose tai masinės kapavietės, na, ar Malėnuose prie Šilutės, tai čia iš Maciekų koncentracijos ir darbo stovyklos buvo užkasti mirusieji neišgyvenę. Ir čia tyrimai jau su savivaldybė žinia surinkti, nes tiesiog tai ta masinė kapavietė yra prie gyvenamųjų namų ir, na, kelio kliūdama ir kieme. Lietuvoje, sakykime, mažai yra tyrinėjama kitų vietų, antro pasaulio karo, pirmo pasaulio karo, iš esmės netyrinėjama, nes neskaičiuojant palaikų paieškų ekshumacijų. Visgi vakaruose sakyčiau, kad pagrindinė tyrimų kryptis tai yra stovyklos, koncentracijos stovyklos, darbo stovyklos, karo belaisvių stovyklos, priversinio darbo ir įvairios kitokios.
Tų stovyklų vietos neretai žymimos išlikusių pastatų, tai gali būti, kaip čia Suomijoje viršuje, tai yra na, tiesiog barakai kažkokie. Čekijoje viršuje, dešinė pusė, tai yra na, dirbtuvės dabar pavirtusios, apgriuvusios, jau kelis kartus užtinkuotos, perstatytos. Čia Škotijoje tyrinėta, įsijungus irgi archeologams, buvo tyrinėta irgi karo belaisvių stovykla netoli Edinburgo. Tai, na, matome nuotraukoje, kaip filmuojami tie tyrimai, tačiau, na, kaip ir parodo, kokios tos vietos yra, na, žmonės yra tiksliau jautri tiem toms vietams, tai yra vieni palaiko tos tyrimus, antri labai priešinasi ir, na, sako, kaip šiuo atveju, na, iš to Kaltai Bragan Škotijos, tai yra, nu, kam jūs tyrinėjate, apskritai mums šitas žaizdas prikeliate ir, na, jos jiems žmonės, kai kuriems dalį tų žmonių vietos gyventojų yra tiesiog šlykščios, na, priminančios tokius labai žiaurius laikus. Na, tai labai yra tas svarbus santykis su bendruomenėmis. Vokietijoje iki šiol buvo labai mažai tyrinėjimų, tačiau dabar jau pajudėjo, tai ne tik jau Austrijos, bet ir pačių patys vokiečiai pradėjo tyrinėti, ar, na, kad čia būtų barako tyrimai karo belaisvių, darbo stovyklos vietos. Jau įsibėgėjimą. Jungtinė karalystė yra iš esmės vienintelėje Jungtinės karalystės vietoje, tai yra Džersio, Gernsio salose, tai yra Normandijos salas arba angliškai Channel Islands, tai jau netoli Prancūzijos yra vienintelės tos vietos, kurios buvo iš esmės nacių užimtos. Taip pat tyrimai buvo atliekami, tai čia Gillian Carr iš Cambridge'o universiteto na, yra pagrindinė tyrėja. Bet pačių tų vietų Jungtinė karalystė, nors patys ir tyrėjai užima, yra pagrindiniai pasaulyje ir diktuoja madas, pačių vietų pakankamai nedaug yra tyrimai. Ir Britai neretai tyrinėja visai kitose pasaulio, Europos ir jau kiek mažiau pasaulio vietose. Kai kurios iš tų stovyklų, iš karo belaisvių stovyklų, kaip šiuo atveju, yra, buvo įrengtos čiauriose sąlygose, Laplandijoje, visiškai jau iš poliarinio rato, tai na, iš vienos pusės atskleidžia, kad tai buvo labai sunkiamis sąlygomis, tai žiema yra labai labai aukštas, aukšti, labai daug sniego iškritusio, labai sudėtingas sąlygos, labai ilga žiema, šalta, čiauri, vasaromis uodų tuntai, na, tai ir viename iš straipsnių tai pažymi tyrėjai. Iš kitos pusės, nors ir labai tokia vieta, tačiau čia yra Trečio Reicho įrengta stovykla, Vermachto kariuomenės, tai matome pagal tai, kokie tie radiniai buvo atkasti tyrinėjimo metu, kad susijungia ta materialinė kultūra iš tų pačių fabrikų, ar lėkštės, ar na, kiti rakandai yra pasiekę ir vienodi ar Lenkijoje, ar Vokietijoje, ar netgi Šiaurės Suomijoje, Laplandijoje. Matome, kad jie leidžia atkurti tos komunikacinius ryšius, logistinius. Na ir čia nacionalistų pozicijos, jau generolo Franko Ispanijoje irgi vienas iš tyrinėtų vietų yra netoli Madrido, Bustar Viejo, tai yra jau tyrinėta vieta Ispanijai. Na, ten jau irgi perinama ne tik prie egzumacijų, bet prie įvairių vietų. Tai čia yra iš vadavietės vieta. Tyrimai, kuriuose teko dalyvauti pernai pavasarį, tai yra Čekijoje. Čekai yra lyderiai vidurio Europoje 20 amžiaus konflikto archeologas. Jie tyrinėja pradeda ne tik konfliktus, bet ir šaltas karas tam tikrą prasme irgi yra konflikto archeologija, tačiau na, įvairius ir kolektivizacijos, na, ir na, kas pas mūsų suvokiama kolektivizacija, kai ten sovietų įtaka buvo padaryta, ir įvairius kitus 20 amžiaus reiškinius tyrinėjantis, tai čia Vakarų Bohemijos universitetas Pilzenė atlieka tos tyrimus Pavel Važeka. Šių tyrimų grupės vadovas, na, irgi čia buvo tyrinėjama vieta jau studentų krašte, vokiškai kalbančiame krašte, kuris yra visiškai pasikeitęs, iš buvusių 3 milijonų vokiečių, ten iš esmės jų yra nebelikę, kaip karo padarinys, ir ten dabar atsikėlęs apie milijonas jau čekų, na, ir kaip reikia suprasti, na, kaip ir pas mus Vilniaus krašte, kur yra labai pasikeitusios gyventojų grupės, na, tie žmonės nebeturi jokio ryšio su tomis vietomis ir nieko papasakot nebegali. Tačiau šiuo atveju yra geras pavyzdys, kaip vietos na, meras, kuris yra, na, turi istoriko įsilaidimą, jis tiesiog skatina ir prašo, kad tie tyrimai būtų likti ir na, prikeltą vietą, kažkokią atminties vietą parengti. Ir tai yra stovykla, kurioje buvo kalinami prancūzai, vokiečiai, rusai, na, ir materialinė kultūra rodo tai, kad rusų stovyklai buvo prašiausios sąlygos, nes na, jie nebuvo pasirašę Hagos konvencijos, tai jiems negaliojo na, tos įprastos kitų tautų kariams galiojusios sąlygas. Na, tai čia iš prancūzų stovyklos
radiniai ir pavyzdžiai pastatų. Lietuvoje tokios vietos, na, netyrinėjamos. Iki šiol, kas buvo atlikta, sakykime, ar Macikų koncentracijos stovykloje, darbo stovyklos vieta, tai ten vis tiek tyrimai buvo toje teritorijoje, jie nukreipti labiau į ekshumacijas, į palaikų paieškas. Tačiau iš tokių stovyklų Lietuvoje tyrinėjamos jos yra atviro tipo, stovyklos yra partizanio karo, tai yra viršuje plokštės miške Vanagų karinė mokomoji stovykla, kur pavyko surasti na, ir stovyklo vietas, ir palapinių vietas, ir kuriuose vietose keturi Vanagų būriai buvo ruošiami partizaniam karui. Šaudyklos vieta su taikiniu, pačia kairėje Žadėkių miško, tai yra tvirtinta stovyklavietė su apkasų linija ir su dviem žeminėmis. Ir apačioje dešinėje jau Druskininkų savildybė ir suriba su Lazdijų rajonu, tai čia irgi labai įdomi stovyklavietė. Irgi partizaninio karo pradžios 45 metų, kur jau buvo na, įvairių radinių rasta ir tarp jų štai šitas kelmas, na, jis labai įdomus yra, tai yra hidroelektrinės likučiai. Na, tai matome irgi kraštovaizdžio panaudojimas išgyvenimui ir dideliai žmonių grupiai laikytis ir gyventi. Svedinių išmuštos duobės, jos gali būti surastas skriptingai ieškant tyrinėjimų metu vakaruose arba jos tiesiog fiksuojamas, na, kaip čia, kairėje Belgija, dešinėje Prancūzijoje, Normandijoje. Gali būti tyrinėjami, na, kaip čia irgi nuotrauka dabar atsivėrusi, tai yra logistinis bunkeris Wehrmachto Prancūzijoje ir čia yra individualus apkasas su žuvusiu vokiečių kariu, nes irgi tokia individualia istorija, kuris tikrai tas žmogus savo istorijas negalėjo niekam papasakoti ar parašyti. Tai archeologiniai tyrimai leidžia atkurti tokias individualias istorijas, iš tų individualių istorijų ir susitėta tas didysis pasakojimas. Lietuvoje vis tiek pagrindas partizaninio karo tyrimų iki šiol buvo bunkeriai, nuo kur prasidėti tie tyrinėjimai. Na ir čia panašiausias, kas buvo atlikta tyrinėjimai, tai yra pietvakarių Suomija, tai yra Hango arba Hanko, tai yra švedakalbė teritorija, šalia fronto linijos kartu su tarp Suomijos ir Sovietų sąjungos, tai po žiemos karo Sovietų sąjungoje atiteko Hanko uostas, labai svarbus strateginis uostas, leidęs kontroliuoti įplaukimą į Suomijų įlanką, kartu ir į Sankt Peterburgą ir į Taliną. Ir čia laikėsi fronto linija apie pusę metų, žuvusi Suomijų buvo apie 18, tačiau čia Suomijų archeologai, na, tyrimai, kurios irgi 21 metais teko dalyvauti, tyrinėjo švedų savanorių žeminę, tai yra kaip žirkieno gūštą lietuviškai skambėtų. Ir, na, ką mes matome, tai yra Suomija pati pradžia 20 amžiaus archeologijos, konflikto archeologijos ir, na, kas Lietuvoje nebūtų galima, tiesiog žeminės vietoje tokį pradėtą ir nepabaigtą šurfą kasti, na, Lietuvoje jau žiūrima į tokius tyrimus rimtai ir jeigu tyrinėjimą turi būti atlikta deramai ir iki galo. Na, ir dar tas santykis su vietai žmonėmis, Hanko, tai yra, na, kaip minėjau, pietvakarių Suomijoje, yra prestižinė turistinė vieta Suomijoje, švedakalbė teritorija. Ir čia na, vienas verslininkas tiesiog paukojo daugybę tyrimams lėšų vien tam, kad būtų atkasta ir surasta vadavietė jau Sergejaus Kabanovo, rusų generolo. Ir na, tyrimai atlikti tiesiog vien dėl tokių pastangų. Lietuvoje, kaip minėjau, partizanų bunkeriai, nuo kur prasidėta 20 amžiaus konflikto archeologija, pradėjo augti į mokslinę kryptį, nes tų kasinėjimų, kaip minėjau, yra buvo nuo 20 amžiaus 10-20 pradžios, bet jie buvo labiau palikus orientuoti ir net nebuvo laikoma archeologijos mokslo objektu, labiau metodu. Tai iki šiol ištirti 9 partizanų bunkeriai, visi tarp 2016 metų ir paskui, ir, na, po 16 nebuvo, bet šiais metais planuojama vėl prie šios tyrimų krypties sugrįžti. Mūsų kraštuose yra artimas atvejis, tai yra iš Suomijos, atsiprašau, iš Estijos, iš Sarna Kirvė vietovės, iš Pelkės, na, čia vietos istorikai surado ir pradėjo tyrinėjimus kartu su archeologais partizanų žeminės, tai yra vienintelė Estijoje iki šiol tokia tyrinėta vieta, Latvijoje iki šiol netyrinėta, tai nu, matome nuotrauką, kaip jis atrodė iš tiesų, ir tai yra vieta tarp netoli plento tarp Talino ir Tartu. Nemažas dėmesys skiriamas ir didžiosiams operacijams, tai yra, na, turbūt geriausiai antrąjį pasaulinį karą reprezentuojantis, tai yra Normandijos paplūdimiai,
Tai yra apie 5 paplūdimiai, kur vien per 44 metų birželio 6 dieną išsilaipino apie 150 tūkstančių sąjungininkų karių, tai yra kanadiečių, amerikiečių, britų. Na ir štai vienas iš tų paplūdimių yra štai čia, su labai aukštomis ir uolomis. Tačiau patys prancūzai dėja tik dabar pradeda tyrinėti tą 20 amžiaus konfliktų tas vietas. Šiek tiek dėmesio yra skirta ir na, nardimams, fiksuojant, kas yra povandeninio paveldo iš karo ir sonaru žvalgyta jau iš laivo su specialiai įranga. Na ir 2 metus iki šiol buvo atlikti, na tarpas tarp tų metų įsitirpė dėl COVID-o. Na kaip ir daug kur sustojo tyrinėjimai, tai yra irgi Normandijoje buvo tyrinėjimos vietos, amerikiečių vadinama tokie blokpostai, kur buvo susidurta su vokiečių kolonomis, tačiau vokiečiai didžiulius nuostolius patyrė ir tai yra operacijos Kobra vietos, 44 metų Liepos pati pabaiga, 25 apie 31 dienas, tai yra apie 50 dienų po sąjungininkų išsilaipinimo paplūdimiuose. Ir kodėl archeologai tyrinėjo, tai yra labai svarbios šios vietos, labai svarbi operacija leidusi sąjungininkams pajudėti į priekį, stumti Wehrmachto kariuomenę gilyn atgal į Prancūziją, ir pradėti taip, na, to vakarų Europos išlaisvinimą ir to vakarų fronto slinkimą, rytų pusės link. Tačiau, na, kažkaip istoriniai šaltiniai ir istoriniai tyrinėjimai yra per mažai atkreipę tą dėmesį, na, ir štai archeologai dėl to grupės, na, kurios buvo ir grupės narys praėjusių metų rudenį, buvo tyrinėjimo 6 skirtingos sankryžos, žvalgoma su magnetometru, ieškoma anomalijų, tai greičiausiai yra surasta ir palaidotos technikos vokiečių vietų ir buvo ieškoma palaikų vietos. Lietuvoje kautinių archeologijos pradžia taip pat jau yra vykusi, na, tai yra ir šalia Daugeliškių bunkerio atkurtos kautinių vietos ir Gintautų Vėlių tyrinėta ir Jono Neifalto lakūno žūties vietoje buvo atlikti nedidelės apimties tyrinėjimai, pavyko nustatyti žūties vietą partizano. Na ir užpelkio kautinių yra tyrimai taip pat atlikti jaunimo vasaros stovyklos laisvės kovų atmintis metu. Ir na, čia pavyko remintis jau labai išsamiais schemomis ir istoriniais partizanų dokumentais, ypač partizanų dokumentais, pavyko atkurti, nustatyti vietą, kurioje buvo stovyklavietė partizanų ir apsupties žiedas su vieta. Tai čia va, nuotraukoje matome pirmas atitinkamai ir antras numeriai. Iš tokių įdomesnių ir egzotiškesnių tyrinėjimų krypčių tai yra slovėnų archeologo Urošo Koširo, kuris šiaip dirba komercinės archeologijos įmonėje, bet labai daug užsiema pirmo pasaulinio karo, na, kartu su Nikolas Andersu, dėl to ir ta kryptis labai išpopuliarėjusi yra Suomijoje, tai Kroatijoje čia užfiksuotas sudužęs italų lėktuvas pirmo pasaulinio karo, čia Belgijoje, vat, matome, vokiečių sudužęs lėktuvo vieta. Na ir Lietuvoje yra pavykę užfiksuoti vieną vietą jau remintis vietos gyventojų pasakojimą, tai yra Bargailių miško pelkėje, irgi 41 metų birželio 22 arba 23 dienos sudužusio Raudonosios armijos lėktuvo vieta. Na, tai yra irgi didžiulis pelkė išmuštas krateris pilnas vandens. Na, dabės skersmės yra apie 12-13 metrų siekia, tai yra, na, pakankamai didžiulė. Atskira kryptis yra holokausto archeologija, čia holokausto archeologija susiduria su tam tikrais, na, pribojimais, jeigu tai pavadinsime, tai yra, na, žinoma, savaime suprantama, palaikų vietos yra neliečiamos, tačiau ypač Lenkijoje, Izraelio archeologai kartu su Lenkais ir lyderiaujantis, netgi sakyčiau, to holokausto archeologijoje yra Staffordshire universitetas, Caroline Steady Coles ir jos vyras Kevin Coles, tai jie tyrinėja yra Treblinkoje, labai platus tyrinėjimai. Ir kaip tik vat, vienas iš magistrantų Staffordshire universiteto, jis šiuo metu rašo savo magistrinį darbą apie Marcinkonių ir Musteikos žydus, na, irgi lankėsi Lietuvoje, tai matome tą holokausto archeologiją, na, tas jie įvairias kryptis ir įvairias šalis tyrinėja. Ir Lietuvoje, na, kas tyrinėta, tai yra Panerių memorialo vieta, masinių žudynių vietos, tai čia yra Rokas Vengalis, Irma Kaplūnutė, Rytis Jonaitis, jie yra atlikę neinvazinius tyrinėjimus ir nedidelės apimties kasinėjimus jau memorialo vietose. Tai vat, pas mus irgi jau yra to pradžia. Jeigu klausite, kas, na, kur baigėsi, kur yra ribos, tai ribų, sakyčiau, nėra ir negali būti. Laisvai gali būti kasinėjimas, na, kaip bus sąlygos ir Ukrainoje.
karo vietos, nes, na, tai pasakius, mes tikrai ne viską žinome, kas vyksta, vyksta karo metu, net ir šiandien, na, tai archeologai tikrai gali atskleisti labai įdomių faktų ir, na, tiesiog aktualizuoti kai kurios atskiras temas. Tai, na, čia irgi jau minėtas Vakarų Bohemijos universiteto tyrinėjimai Čekijoje, tai yra Sudetų krašte, tai yra tam tiesiog net to žodžio prasme geležinės uždangos vieta, tai yra, matote, iš nuotraukų, aukštos įtampos saugikliai, elektros paleista buvo linija ir užminuota teritorija tarp jau rytų bloko, tai jau Sovietų sąjungos ir tarp vakarų pasaulyje, tai čia jau šaltojo karo tiesiog net to žodžio prasme vietos. Argentinoje, Pietų Amerikoje, na, lyderis, sakyčiau, šitų tyrimų 20 amžiaus konfliktorių Andres Zarankin, pats būdamas argentinietis, dirbantis Rio de Janeiro, Brazilijoje, tai čia tokia labiausiai bent jau vakarų pasaulyje nuskambėjęs ir klub Atletico, tai yra vieta, kur buvo kalinami režimų neįtikę 20 amžiaus 7-9 dešimtmečių Argentinos režimų neįtikę asmenis, na ir kaip matote, nuotraukoje irgi viena iš to kalinto asmens surasti marškiniais, čia atrodo, su 11 kulkų žymių. Na, daugybė žmonių buvo pradingusi, tad archeologija leidžia irgi atkreipti dėmesį į kai kurias tokias vietas. Na ir kol kas bent jau labiausiai nuskambėjęs iš naujausių tai tyrimo, tai yra Falklando salų, tai yra ispaniškai islas Malvinas, tai yra į rytus nuo, visiškai pietuose, pietų pusrutulyje, į rytus nuo 400 gal kilometrų nuo Argentinos. Tai Britų valdomos salos, kur tiesiog na, tas pats Argentinos režimas įsiveržė į salas ir ten kilo karas, na, patys Britai na, dvėjojo ar tai vadinti karinių, ar tai karu, ar labiau tokiu susirėmimais, bet šie susirėmimai, jeigu vadinsime susirėmimais, ne, kur vis tiek nusinešė bendrai iki beveik tūkstančio gyvybių. Ir, na, kam dar labai yra naudojami tie tyrimai, na, kaip minėjau, tai yra labai arti su visuomenė, su publika, tai šioje vietoje tyrimuose dalyvavo ir labai svarbią vietą užėmė šio karo veteranai. Tie, kurie 82 metais, na, visiškai, va, prieš 41 metus dalyvavo tose veiksmuose, jie vyko kartu su archeologais į vietas, čia tyrimai yra Glasgow universiteto, tai vyko tas vietas ir bandė prisiminti ir atpažinti. Na, ir tos pastebima labai materialinės kultūros, jos tiesiog kiekvienais metais vis mažėja, nes ir plečiasi turizmas ir labai populiaru yra tas vietas keliauti ir na, tie vis dingsta vietos. Na, tai va čia labiau yra be kasinėjimų, bet su fiksavimu, su atminties studijom, tai yra labai plečiama. Ir vienas iš tokių naujausių, kas yra tyrinėta, yra 1982 metų vietos. Na, kaip minėjau apie Ispaniją, tai žinoma, Lietuvoje tokios konfrontacijos nėra, tačiau mes ją irgi galime sutikti. Tai yra ir užpelkių miške, ir užpelkių kautinėms, na, kurios tyrimai buvo atlikti ir polaroidžiau, atkurtas stovyklavietės, bet ir apsupimo žiedas. Tai matome ir medžiotojų iššautas tiesiog šūvis į paminklą. Čia, na, irgi pernai, žiniasklaidai, metų pabaigoje už žiemą nuskambėjęs Jurbarko rajone, Globių miške, tiesiog suniokotas ir išniekintas partizanams skirtas paminklas. Žinoma, tos konfrontacijos yra, bet ji tikrai nebėra tokia jau ryški, kaip buvo prieš 30 metų. Na, tiesiog tos vyresnės kartos žmonės po truputį iškeliauja. Tačiau ta konfrontacija yra Ispanijoje. Ir Belčita yra vienas iš miestų labai įdomus tarp Madrido, šiaurės rytus nuo Madrido, tarp Madrido ir Saragosos yra išlikęs, neatstatytas ir sugriautas miestas. Jisai buvo paliktas kaip toks liudininkas po generolo Franko pergalės pilietėme kare. Ir archeologo vienas iš tokių vat, tų krypčių, kurie tyrinėja būtent šį miestą, na, jis tikrai yra įspūdingas. Taip pat iš tų tokių naujausių, tai yra Britų, jau Londono universiteto koledžio, tai jau paminėto Gabriel Mašenska tyrimai, tai yra Kenijoje, tai yra tarp 1952-60 metų yra Mau Mau sukilimas, kuomet vietos žmonės sukilo prieš kolonijinę Britų valdžią, na ir čia taip pat na, visi tie karo baisumai pasireiškia su karo bylais su stovyklomis, kankinimais ir panašiai, tai dabar
dabar vat, jie rengia tas, tuos tyrinėjimus ir na, irgi tas žaizdas senas atveria ir pristato. Iš tokių naujausių, labai naujausių tyrimų, tai yra 2022 metų lakurčio mėnuo, Šiarės Vokietija, Brėmenė, buvo atkasta tyrinėjimai atlikti karo belaisvių stovyklą, tai va, kaip minėjau, vokiečiai pradeda tyrinėti ir pagaliau pradeda, nes iš ties, bent jau mano nuomonė, tas jų ilgas stoviniajimas šitoj sferoj buvo na, dėl tos tokios karo pralaimėjusių tokios traumos, bet štai pagaliau jie pradeda. Ir čia visuomenė irgi tokiai įsiaudrinusi darė didžiulį spaudimą tyrimams, bet čia dar įdomu yra tai, kad buvo surasta masinė kapavietė sovietų karių, tai yra rusų ir ukrainiečių. Ir dabar vokiečiai sprendžia, kaip jos perlaidoti. Na ir supraskime, kad šiandieniniam kontekste kartu perlaidoti rusus ir ukrainiečius tiesiog beveik neįmanoma. Tai va štai, kaip rodo šiandieninis geopolitinis kontekstas ir na, tas karas ir tikrai nesenas ir tos žaidos ir labai jautrios, kaip ta archeologija yra susijusi ir neturi kažkaip laviruoti. Kalbant apie dar artimus kraštus ir apie politikos panaudojimą archeologijai ir archeologijos panaudojimą politikai, tai yra Rusija. Taip, Rusija kažkas vyksta, tačiau mes gyvenam visiškai kitame informacinėme lauke ir tai, ką bent aš jau žinau, tai yra Raudonosios armijos stovyklavietė, antroji Leningrado brigada, čia prie Pskovo srityje. Buvo atlikti tyrinėjimai, tačiau, na, kaip tos šalies archeologams būdinga pateikti radiniai, aprašymas trumpas straipsnelė, tačiau interpretacijos mažai. Bet kas labai išskiriamas straipsnė, kad šitie tyrimai buvo panaudoti, na, kaip patriotinės stovyklos, na, būdamoji medžiaga. Na, kas yra patriotinė stovykla Putino Rusijoje, mes nu, tiesiog galim ir nediskutuoti plačiau. Ir su tais pačiais Raudonosios armijos kariai žuvis, teisime, Hanko pusėsalėje Suomėje, taip pat netoli tos fronto linijos. 2017 ar 2018 metais Suomijoje tik tada buvo atliktas pirmas ekshumacijos apskritai archeologų. Ir čia buvo 7 duobės surastos, 9 palaikais ir na, čia atkūrė jau Suomijai. Tačiau, kai šalyje yra neuždrausti tam tikri simboliai iš to viso geronoriško suomių na, pagerbimo, tų kurių gaunasi štai taip. Na, šiai valstybei, kurios kariai čia buvo palaidyti, kariai ne tiek daug rūpi, kiek daug rūpi politikai panaudoti visą tai. Na, tai matome tiesiog iš toli spindintis memorialas kapinėse ir raudonai nudažyta viskas ir na, pas suomių archeologas Jan Fas, kuris atliko tuos tyrinėjimus, pats sakė, kaip buvo sudėtingas su Rusijos ambasada Helsinkėje dirbti. Tačiau aš nenorėdamas pabaigti na, tokiamis niuriamis, na, galbūt niuriamis politinėmis temomis, nusprendžiau šitą skaidrę perkelti iš šiek tiek anksčiau į patį galą. Ir pat pasakyti, na, užbaigdamas, akcentuodamas na, visą tą svarbą, pasakyti, kad ta 20-o amžiaus konflikto archeologija yra jautri, taip, visuomeniai, tačiau yra viena iš artimiausių archeologijos krypčių visuomeniai. Ir čia ir vietos žmonių įtraukimas, ir liudininkų įtraukimas, ir jaunimo įtraukimas, ypač iš tų vietovių įtraukimas į tyrimus, na, jis įduoda labai gerų rezultatų. Na, štai čia kairėje pusėje yra subombarduotos vietos Londone, rytų Londone, vieta tyrimai, Gabriel Mašinskos, 2005 metais atlikti, na, tai yra vieta, na, kur tiesiog vokiečiai subombardavo ir nebebuvo statytas kvartalas, mažų parkų paversta. Ir balandiškai jau minėtas jaunimo vasaros stovyklos Laisvės kovų atmintis metu tyrinėta partizanų ryšininkų sojų sodyba, daržinė, namas, namo aplink namo teritorija, na, irgi čia vietos vaikai įsijungia, na, ir tai ir yra tai, kas jungia tą archeologiją, kas jungia tos konfliktus su bendruomenė. Tai va štai 20 amžiaus konfliktai, jie yra aktualūs, ypač dabar dėl to vykstančio karo, yra aktualūs tuo, kad na, jie sugeba, na, archeologiniai tyrimai, jie sugeba tas žmonės atvesti ir na, aktualizuoti. Tad dėkuoju jums visiems uždėmesi. Čia mes dar turėjome vieną klausimą, tai buvo klausimas apie... Grįšiu tą skaidrę.
Aš tai štai šitą apie Brėmenį atliktus tyrinėjimus. Na ir čia mūsų pranešėjas Linas Kvizikevičius klausė, ar yra publikuoti šitie duomenys, tai ne, jie dar nėra publikuoti, tai yra visiškai nauji tyrinėjimai 2022 metų lapkričio Brėmenė, čia ta nuskambėja kasinėjimai, surasti karo belaisvių palaikai. Tačiau šitas atvejis buvo pristatytas Bonoje konferencijoje kovo pabaigoje, tai yra visiškai prieš kelias savaitės. Tad laukiam tų publikavimą. Tad dėkuoju jums dėmesį ir dabar kviečiu į antram pranešimui Elina Kvizikevičių, kuris parašė kartu su Justina Dudobeikiene pristatymą apie Leipalingį atliktus kasinėjimus ir partizanų palaikų paieškas. Dėkuoju jums. Labą dieną, gerbiami svečiai, kolegos ir klausytojai. Kaip jau nutiko, kad ilgą laiką, nuo 14 metų, mūsų įstaiga užsiminėjo vokiečių karių paiešką antrajame pasaulinėme kare žuvusių. Taip pat užsienio valstybėse teko dalyvauti, ieškoti Lietuvos partizanų ir rezistentų kapaviečių Kazakstane. 2019, iš tiesų 2020 metais įstaiga kreipėsi kolegos iš gyventojų genocido tyrimo centro ir prašydami suteikti profesinę pagalbą ir surasti Leipalingyje nužudytų ir kažkur paslėptų, užkastų laisvės kovotojų ir jų rėmėjų užkasimo vietas. Iš pirmo žvilgsnio mums atrodė, kad čia toks darbas paprastas ir ilgai netrūks. Kadangi patirtis tokia jau joms solidžiai apie 3000 palaikų esam egzumavę ir suradę, bet partizanais kažkaip taip nelabai užsiėmėm šito klausimu, galvom, kad čia viskas taip ir pavyks. Ši iniciatyva atsirado 19 metais, tiksliau 18 metais, kai Leipalingyje buvo sukviesta tokia mini konferencija ir pradėta kelti klausimą, kad reikia surasti, tai yra visuomenė, kurie kelti klausimą, kad reikia surasti Kazimieraičio, Dzūko ir kitų Lietuvos partizanų žuvusių kažkur Leipalingio apylinkėse palaikus. Deja, 2019 metų ekshumacija šitų rezultatų nesuteikė tarp ekshumuotų nerado nei Kazimieraičio, nei kitų svarbesnių. Taip. Tai teko, kaip sakant, imtis iš naujo vykdyti paiešką. Disponavome labai mažais, kaip prieš pradėdami darbą, disponavome labai ribotais resursais. Pirmiausia, archyviniai resursai tai buvo tokie, sakykime, iš archyvo surinkto duomenys, kiek žuvo ir žuvimo datos. Pagal tai mes nustatėme, kiek grupių, kaip sakant, kiek kapadų galėjo būti tuo metu laidojant užkasinėjant tuos žmonės. Tai padarėm tokią statistiką ir supratome taip, kad jeigu ieškoti 7 asmenų grupės, tai vadinasi, duobė turi būti kokių 3 ant 3 mažiausiai. Jeigu 8, šiek tiek didesnė viena, aišku, didžiausių grupių yra turbūt pavienių, tai tuos surasti sunkiausia. Vat. Sekantis dalykas, pradėjome, kaip sakant, pasikėlimą 91 metų, vadinkim tą visuomenės inicijuotą paiešką, palaikų paiešką. Disponavome irgi labai ribotais resursais, tai yra va, tokių planelių ir tokių labai lakoniškų aprašų. Beje, šiuose, kaip sakant, fragmentiškai šiuose kasinėjimuose, kiek matau, dalyvavo vienas mūsų bičiulis ir kolega ir su mūsų garbiu archeologu Vytautu Urbanavičiu, su kuriuo man teko šnekėtis prieš pradėdant imantis šito reikalo ir išsiaiškinti kai kurias detales arba aplinkybės, kaip viskas vyko ta vadinama paieška ir ekshumacija. Na, iš nuotraukų matote, kad ta ekshumacija buvo tokia, kitaip sakant, spontaniška visuomenė arba grupės atskiros vienur bandė, kitur bandė kasti. Dažniausiai buvo kasinėjama vakarinėje dalyje, tai yra apkaso vietoje, o,
o paskui perėti jau prie Stribino kiemo, tai yra dabartinių Dzūkų 15. Nepaisant to, jie vis tiek palaikų rado ir tik tais, sakant, rado į palaidojo. Taigi surinkę šitą informaciją, šitas nuotraukas, jeigu gavome iš, vadinkime, Ligonių muziejus, pasižiūrėjome, maždaug įsivertinom, koks gylis yra, užkasimo buvo gylis, nu, tai 1,20 m, 1,30 m, kai kur 90 m, supratome, kad parinkome tą tinkamą metodiką paieškos. Na, čia irgi dar vaizdeliai. Na ką, tai čia jau yra Stribino kieme vatkasi, tai šiek tiek lokalizavome kai kurias vietas, kurios nebuvo pažymėtos 91 metų schemoje. Iš šitos nuopaukos, kai kairėje matote, kad kas tas pats kampas, o schemoje nepažymėta, to vadinkime plane. Supratome vieną, kad schema atvaizduoja vietą, kur buvo atrasti palaikai, o kur kasta nebuvo. Vadinasi, mums reikėjo, jeigu pradėjome darbą, jau reikėjo išsiaiškinti du dalykus, nustatyti jų kasimo vietas, identifikuoti 91 metų vietas ir tas vietas, kur jie nebuvo, kur nebuvo kastos, ir tose vietose ieškoti kapadobių. Kitaip sakant, teko pradėti vat, nuo tokios analizės stratigrafinės. Tai vat, na, įvertinė visus tos dalykus, kaip sakant, visą tą informaciją, supratome, taip, yra dvi vietos leiparingi, o apie trečios ar ketvirtos vietos nėra. Vadinasi, nuo ko reikia pradėti? Reikia patikslinti dabar 91 metų lokalizuoti vietas. Schemoje yra parodyta vietos, vienok mums reikėjo nustatyti bent jau tiksliau ir patikslinti ar tenais. Jie, kaip sakė, 91 metais nepaliko daugiau palaikų dėl savo neprofesionalumo. Tai iš penkių, vadinkime, vietų kasinėtų, trijomis mes pataikėme 91 metų vietą ir surinkome pavienius kaulelius žmonių, o paskui tuos kaulelius antropologai juos ten priskyrė tam vienam ar kitam individui arba bandė priskirti, čia jau jų rezultatas. Taigi, šiaip tyrinėjimai vykdyti 21-22 metais, tai 2 metus, jeigu pagal laiką, tai apie 70 parų trūko per 2 metus visas mūsų ta ekspedicija. 21 metais atintėm tą 12 perkasų, jos tokios buvo daugiau išmėtytos, atsižvelgiant į mūsų geologinius duomenys, į geofizikinius duomenys, ir, kaip sakant, ir ieškojome, bandėm, kaip sakant, išsiaiškinti, ar apkase, viso apkaso linijoje, ar nėra tų masinio kapaviečių, nes apkasas ilgas, o kažkodėl tai tik pat vienoje vietoje buvo aptikta palaikų. Tai mes bandėm dar ir iš šoną ieškoti pakraštyje. Deja, neradome. Bet taip atrodo 21 metų mūsų vaizdas, matote, atrodo ir iš pirmo žvilgsnio chaotiškas, o iš tiesų mes tokį pradėjome sisteminį darbą. Įsiaiškinom, jeigu matote 10-11 perkasą, tai apkasą tikrinome vakarinį. Beje, žaliais taškeliais pažymėjome, kaip sakant, iš gyventojų surinktus duomenis, kur buvo 91 ir 96 metais, kur buvo rasti žmonių palaikai. Paaiškėjo, kad vienoje vietoje čia vokiečiai buvo mano kolegos 96 ekshumavo šešis vokiečius, trijose vietose buvo partizanai rasti 91 metų ataskaitoje ir iš vis niekur nefigūruoja jie. Kur tie palaikai, ar užkasti ir perlaidoti, mes nežinom. Bet esmė, kad susidarėm tam tikrą vaizdą, kad vis tik čia yra pasklydė ir tas pasklydė palaikai maždaug nuo Stribino į visas pusės gali būti. Vadinasi, apie 500 metrų spindulių reikia ieškoti, apsibrėžiant tokį arealą. Tai va, tyrinėjimai 91 metų, tai jau 20, atsiprašau, 20,
pirmų metų tyrinėjimų rezultatai buvo, tai išsiaiškinome, kaip sakant, 91 metų tris vietas ir Stribino teritorijoje išsiaiškinom stratigrafinę situaciją. Ką parodė ta stratigrafinė situacija, tai parodė, kad radome paviršių, kaip atrodė 1941 metų kiemo paviršių. Tai praktiškai tas paviršiaus, tas etalonas mums buvo ir buvo rodiklė, kur ieškoti palaikų, kur neieškoti. Kitaip sakant, jeigu randame duobę, randam perkastą paviršių, vadinasi, tikimybė, kad ten yra duobė ir užkasti palaikai. Viskas. Beliko tik tais atskirti, kur 91 kasta nuo vadinsim, 41 ir 45 metų, 45 metų kasinėjimai, užkasimų. Taigi, 21 metais mes kaimynėme sklype aptikom vienus palaikus ir 22 metais jau pradėjome suvokti tam tikrą užkasimo logiką. Matėme, kad stribai buvo identifikuoti, tiesa, genocido centras identifikavo per tą laiką dar kelis palaikus, kurie 91 metais buvo aptikti Stribino kieme. Ir paaiškėjo, kad Stribino kieme stribai užkasinėjo slėpė savo nusikaltimus. Jaunuolį užkasė, moterį užkasė. Iš keturių ten berods vienas tik buvo kažkoks partizanas ar partizanų rėmėjas. Mes už tvoros, vadinasi, jie slėpė, vadinasi, čia neslėpė tų tikrų partizanų, nes jie nebijojo tik banditus užkasinėti. O jau tokius civilius pusiau kažkaip matyti. Ir jiem ten kažkas grėsti galėjo. Tai mes radom grinai 21 metais grinai radom partizaną, nes smurtiškai nužudytą patvoryje. Supratom vieną, kad reikia patvoryje. Visą perimetrą Dzūkų gatvės Stribino tą perimetrą reikia tikrinti. Ir lygiai taip pat tikrinti likusias Stribino kiemo vietas. Taip ir išsikėlėm 22 metų tikslus. Tiesa, mes šiek tiek dirbome ir su grėžiniais, ir su georadaru, tikrinome vadinamasias anomalines ar duobes. Beje, 21 metų palaikus radome, tai georadaro pagalba, bet ne iš karto. Nes pradžioje vis laik įsivaizdavom, kad gylis bus, palaikų užkasimo gylis bus didelis. Ir patikrinom vieną vietą, žiūrėjom, kad ne kažkas, tada sakau, pakelkite, pažiūrime, kas yra aukščiau ir iki metro 10 duobė ir vienoje radome. Tačiau buvo tas pirmas mūsų kabliukas. Tai va, 22 metais mes išsidėstėme tokį, vadinkime, savo užduotį, kad reikia patikrinti ką? Patikrinti duobės ir patikrinti pakraščius. Na, pradėjome nuo kaimyninio sklypo, tai yra sodų, o čia dešiniai pusėje, tai yra perkasa viena, perkasa antra, perkasa trečia. Perkasoje devintoje žaliai pažymėta, tai 21 metais ir radom tuos vienus palaikus. Ir šiuo atveju 22 metais trečiojo perkasoje vėl du palaikai, toje pačioje linijoje, prie pat patvalio, 5 metrų atstumu, vienoje linijoje nuo 21 metų kasinėjimų į šiaurę. Žinojom, kad 91 metais aukščiau prie perkasos trečios irgi buvo rasti vieni palaikai. Tapo aišku, viena linija simetrija 5 metrai, 5-4 metrai pagavom algoritmą. Beliko toliau tikrinti. Beliko tikrinti, vadinasi, ir kitus, tokia logika, ir kitus pakraščius Stribino kiemo. Deja, į 13 kiemą neįleido, į Dzūkų, į sodų 5 kiemą griežtai neįleido. Savininkas, na, šiandien neįleido, rytoj pat prašys. Tada pradėjome Dzūkų Stribino kieme 15-ame, Stribino kieme pietinį pakraštį tikrinti. Vėlgi, plotai dideli,
21 metais perkasa 7 parodė stratigrafinius duomenis. 12 perkasui lokalizavome, kad tai yra perkasimas. Kaip minėjau, tokia pati nuotrauka buvo ten iš tų kasinėjimų 91. Viskas, mes jau lokalizavom 91 perkasimą ir beliko tikrinti va, tą pietinę dalį. Žinojame tą legendą apie Kazimieraičio, tą visą legendą, užkasimo ir atkasimo legendą. Vienok niekas niekuomet negalėjo pasakyti vieną dalyko. Kokiu atstumu pro langelį liktai matė ir kur užkasinėjo. Vienu atveju sakė, kažkur va, už sklypo tvoros, ar šitoj linijoje, ar ne šitoj, niekas nežinojo. Tiesiog. Patikrinti tokį didžiulį plotą, nu, nei vienas savininkas nesutiktų, teko rinktis kitą metodiką. Teko rinktis grėžinių ir kasinių metodiką. Artėjom, tada pradėjom analizuoti, ką mes, kaip sakant, patikrinome ir matome, kad palei pietinį pakraštį, dabar mėlynai ten pažymėta, matome, kad ten yra perkasimas, bet ne 91 metų. Matome, kad ten nėra paviršiaus. Ir viskas aišku, kad yra. Kad greičiausiai šitam pakraštyje yra šitas palaikai gali būti šitam perimetrė, vat, apie 5-4 metrus gali būti vienas nuo kito. Nutarėm paimti vieną šurfą. Atsivalėme teritoriją ir patį pakraštį dūrėme tokį nedidelį iškasą. Po valandos priejo žmonės vietiniai ir sako, ko iš čia ieškote? Sako, nu tikrinam, mes dirbam, tikrinam. Sako, taigi čia kaulai buvo rasti 19 metais. Už tvoros lygiai tie šurfo vieta. Nu sako, va čia lygiai tie storas medis galingas, sako, va čia rado kai kas atrančyje. Nu gerai. Sako, kokius kaulus matėjai? Kaukulę matėjai? Mačiau. Koja matėjai kaulą? Mačiau. Stuburas, sako, stuburas buvo, palikom stuburą kažkaip. Ar liko jis ten matė? Tai vienintelis atvejis, per 2 metus mes daug kartų girdėjom, kad čia šitam 17 sklype yra kaulų, žmogaus kaulų rasta. Ne vieno kartu tikrai nepasakė, kad žmogaus. Šiuo konkrečiu atveju pasakyta buvo, kad kaulus. Tai mes ir šiek tiek palindom po tvorą. Tarp 15 ir 17 ir už valandos radome pjūvę kaulą, nu, rankos kaulą. Beliko spręsti, ką daryti toliau. Čia taip atrodo tas vadinamasis tribino kiemas iš viršaus, aikštelė, bačkos kažkokios, nu, čia, aišku, matosi ir žemiau matosi čia mūsų ištyrinėtos vietos, va to ir netyrinėtos. Kas čia dabar palaukit? Nu ir dabar gal pradėsime jau nuo, sugrįšim šiek tiek į praeitį. Tai va, 21 metais, kai lokalizavom vieną duobę, atsikasim, matote tokią dėmę. Permaišytas pilkas smėlis, permaišytas šiek tiek su įžymiu. Dėmė lyg ir 1,60 m, 1,40 m, bet atsikasim kaulus. Kaip čia dabar? Nu, šitai, sėdantis. Atsikasim kaulus ir paskui atsikasim visus palaikus. Tai vat, kadangi jau šiek tiek žinojom tą stratigrafiją, vat, jeigu atkreipsim dėmesį į kairę nuotrauką, tai yra toksai smėlio juosta. Vat, tas yra buvęs paviršius, 41-44 metų paviršius. Vokiečių, kadangi Stribino kiemas, anksčiau priklausė gestapui ir jie buvo užsitvėlę tvorą. Tvorą tokia dvigubo, jie pylė smėlį. Smėlį ėmė šalimais iš kito sklypo. Užsipylė, kad nu neprašautų. Ir vat, darydami tos darbus, atsirado tas paviršius smėlio. Tai mums labai tapo aišku, kad reikia ieškoti perkasimų. Ten, kur nėra smėlis perkasas, ten reikia ieškoti palaikų. Tai tokį ir pradėjome. Atsikasam palaikus. Pirmieji 21 metų. Žinot, apstingom šiek tiek. Matote, per kaukolę profesionaliai nupjauta.
guli tokioje pozoje, batai išmesti, batose pėdos kaulai. Sugrįžtant, kas dar? Ant kapo pasadino medį. Pasišymėjo stribai. Čia jų, čia ne mūsų. Vadinasi, antras bruožas gali būti, kad ten, kur medžiai, po jais gali būti palaikai stribino kiemo žinkojo. Na, čia taip atrodo iš arčiau. Atskirai įmesti. Paskui dar sugrįžim. Nu, čia detalės, kaip sakant, radiniai. Padas, batas sunešiotas, kaustytas, nu, jau remontuotas. Nu, aišku, trūko tada pokarį ir trūko, ir avalinės trūko, ir visko. Matosi, kad žmogus karėjęs. Vat, nužudytas vien avalinė. Atkreipiau dėmesį, tai mes čia su, berods, su kolegė antropologė 21 metais diskutavom, sakau, kad jam nutrauktos pėdos, pėdsakų nematė berods nutraukimo, o aš matau, kad batai yra deformuoti ir matau, jeigu žiūrėsit kairiai pusė, yra tokias išsikišęs rombas, nu, išsikišęs toksai, jis buvo surištas su šniūru, su kažkokiu lynu ir tempiamas už kojų, buvo nutrūko kojas, negyva turbūt, nu, su arkliu tempė, vat ir nutrūko. Nutrūko jo pėdos ir va taip, bet taip įsirėžė tie batai. Tie batai natūraliai taip nesideformuoja. Kas dar? Iš vietinių gyventojų teko girdėti, neatsimenu iš ko vieną istoriją, kad vienas trybas, nesakysiu pavardės, net dabar neatsimenu, jisai sakė, ar gyrėsi, ar grasino, kad partizanų smegenim aš kiaulėšė. Šiuo atveju nežinau, kaip čia traktuoti tą, ar tai buvo ar ne, bet kad profesionaliai tikrai medikas čia tą skalpą nuėmė, tai vienareikšmiškai. Tai galėjo būti ir Leipalingio gydytojas koksai pokario, arba iš Druskininkų koksai dar atvažiavęs karinis gydytojas pasistažuoti, nežinau. Tiesą sakant, nu ir asmeniai daiktai kažkoks ceratinė, kaip čia piniginė, žirglutės, žiedas. Šukos, medalikėlis ir dvi sagtis. Tyrinėjimai 22 metų, kadangi jau tokį šiek tiek susiradome katalogą, tai 22 metais pradėjome toliau tęsime sodų gatvės, tai yra kaimyninio sklypo pakraščio tyrimus. Atsidengėm perkas, jau žiūrint į pjūvį matome, kur yra. Kaip sakant, geltonos spalvos smėlio juostos, tai buvo paviršius pertrūkiai. Vakarinėme pjūvė, aiškiai, matosi. Nu, kai kur, bet matosi vienas, du kelytėmės. Toliau, iš šitos pusės irgi, vat, jeigu žiūrėsi centrinėje vietoje, nu, nežinau, neturiu aš šito rodiklės, tai pamatysite. Toliau, bet matosi, kur yra trūkis, ten vadinasi, jau yra dobė kasta po 44 metų. Įkasimas yra, jeigu jis, nu, vat, taip įsivalė dugną, pastebėjome, vat, kaulai, kaip tik ties, kaip sakant, trūkiu to paviršiaus, matosi kaulai, dėmė, nu ir atkasim kaukolės, matom iš karto vieną kaukolę suskaldytą, tai ne mūsų suskaldytą, ne dar kažko suskaldytą, yra tada, kada vyko tas nusikaltimas, buvo vykdomas. Štai taip atrodo, vieni palaikai ant vienų užmesti, kiti palaikai, vienam suskaldyti kaukolėje, kitas užmestas. Ir... Rengiant čia ataskaitą 22 metų, tai buvo jau gruodis turbūt, vasaris, neatsimenu, kažkada paskambino man iš genocido. Rimantas Zagreckas ir pasakė šitą istoriją, sako, viskas turime. Tai matote, kas pasidarė aišku, kad patvoriuose buvo užkasinėjami partizanų, būrių ar kažkokie tai, nu, vadovaujantis sąstatas, personalas. Jau matome vienoje duomenį,
21 metų neidentifikuoti palaikai. Tai mes jau iškart iškėlėm versiją, kadangi mes jau žinojom 91 metų iš ten ekshumuotus, iš vakarinės dalies, Leipalingio maždaug, kas tokie buvo asmenys, tai akivaizdu tapo, kad čia mes jie slėpė tuos pačius, kurių nenorėjo, kad kas nors rastų giminės perlaidotų. Antro ir trečio būlio vadai. Kazimieras Vaikšnoras irgi, kaip sakant, čia vienas su kitu, abu būlių vadai. Manau, kad 21 metų nustačius tapatybę identifikavus, bus irgi pasirodys, kad jis kažkoks yra partizanų vadas. Nu, kažkokio būrio ar kažkokio junginio nežinau. Va, būrio charakteristika. Vaikšnoro būrys labai drausmingas, kovotojai jauni ir uniformuoti. Partizanai apsirengė civiliškai, o Vaikšnoro visi neuniformuoti. Lygiai taip pat prie šito yra radome uniformos liekanas, sagas, taip kaip priklauso kariui. Kaip sakant, šiuo atveju NKVD-istai nemelavo. Išties tai buvo. Radiniai prie to antrųjų palaikų, tai vat matot uniformos dalis, kažkoks tai rankinėlė ir žiedas, patriotinis žiedas, tokie žiedai nieko nestebina, čia niekoks ne SS, nuo pirmo pasaulinio karo jie tokie vadinami patriotiniai žiedai, kad nebijo mirti, jie naudojo daug kas juos. Na, perėję prie, kaip sakant, užbaigę tyrinėjimus kaimynėme sklype, pradėjome va tokių metodų, pradėjome tikrinti tą vadinamą Kazimieraičio versiją. Kazimieraičio palaikų užkasimo versiją. Vat išsikasę pasižiūrėjom stratigrafiją, kaip atrodo nesuardytas, kaip suardytos dalis. Ir pradėjom taip grėžiniais ir kasiniais savaitėje ir tikrinti, kur yra tos, kaip sakant, duobės metro, dviejų metrų dydžio, kvadratinių metrų dydžio, nu, potencialios palaikų užkasimo vietos. Paminėsiu, kad čia 91 metais irgi šioje vietoje buvo vykdomi kasinėjimai ir ieškota Kazimieraičio palaikų, bet tiksliai, galiu pasakyti, nieks nežino, kur kasinėta, nes jau nieks neatsimena. Vitas Vitkus jau miręs, o dalyvavęs Ernestas Kutskailis, tai po ilgų kamatinėjimų prisiminė kur, maždaug vietą, kurioje jie kasė ir pasakė maždaug dydį perkasus, tai sulyginę tą vietą su stratigrafiniais kitais duomenys, mes jau pradėjome, kaip sakant, judėti link tikslų. Ieškoti duobių, ieškoti grinai neperkastų vietų ir taip po biškį artėti. Tai vat, kaip sakiau, pasidarė vieną iškasą, kai atėjo žmogelis iš anos tvoros pusės ir pasakė mums tokį dalyką. Mes tikrinom čia dabar konkrečiai, čia vat tos vietos, kur yra, vadinkime, neperkastos 91 metais, bet perkastos po 1945 metų linija visa. Ir ten pjūvėje randame kaulą, išsikviečiame genocido centro atstovą, kuris tuo metu ryte buvo atvažiavęs, po pietų buvo Lazdijų muziejuje. Na ir pasigodėm, sakom, yra reikalas. Atvažiavom, per valandą primėm sprendimą. Matote, medį stovi, va čia medį stovi antrą valandą, ne? Čia apie antrą valandą medį stovi. O čia vaizdas jau yra, panašiai, 17.30, medžio nėra. Jau ir iškasta, 17.30, jau yra nuo pusė iškasta. Tai yra, pakvietėm šaulius ir visi padarėme. Tai va, dėja, turiu pasakyti, kad skurdokas atrodė tas vaizdelis. Palaikai tikrai buvo pusė perkasti mechanizuotai, kaukolės neradome, pusė neradome. Gruntas išjudintas pusė antiekietas nuo 46 metų, taip, kadangi medžiai augo dideli, tai taip jis išsiubė drėgmę, kad tiesiog kaip cementas buvo tas gruntas. Na.
aptikę kaulinius radinius, mano praktikoje nebuvo tokių, ką be būtume egzumavę vokiečius, šiek tiek partizanus, ar kad nėra tokių radinių, kad kauliniai ir tokie vat, nu, prašmatnus. Nebuvo. Iš karto mums sukėlė įtarimą, kad atitiko penkis kriterijus, kad čia yra Kazimieraičio palaikai, nes linija, už tvoros krypo, ten pakrašty ir visa kita. Ir, nu, galiausiai įrodė, vat, vėl kaulinis, kaulinių kriaunų piliukas, durklo makštis, jugend organizacijos Vokietijos, vokiečių. Na ir čia šiek tiek biografinius duomenys įdėjau. Manau, kad jūs visus žinot šitos, gerokai žinote. Aš galbūt įdėjau šiek tiek kai ką, ko ne visur rašyta yra. Pavyzdžiui, tai, kad jo žūties aplinkybės, tai visur manoma, sakoma, kad jis žuvo ten mūšyje, visa kita, tai iš tiesų šiek tiek kitaip buvo istorija. Išėjo iš bunkerio ir šitai juos tada užklupo. Ko gero, jeigu būtų buvęs bunkeryje, būtų vykę kitaip. Vykę pietinė. Na, įdėjau keletą ištraukų iš tų LIA archyvo, visų tų dokumentų apie pranešimus ir protokolus apžiūros. Ir grįžtant į 91 metus, intensyviai ieškojo, čia yra sūnus Vitas Vitkus, jis intensyviai ieškojo Leipalingyje, įdėjau dvi nuotraukas iš Merkinės kasinėjimų 91. Taip atrodė tie 91 metų darbai, kaip matote, prie sandėliukų, prie tualetų ieškojo. Na, tokiais metodais ieškojo Kazimieraičio. Tėvo ieškojo, nerado. Nerado ir jisai nesulaukė. Nesulaukė tos dienos, kad ir galės palaidoti. Žinai, tą šiek tiek įdėjau oficialų pranešimą 22 metų, lapkričio 28 dienos, apie tai, kad buvo pranešta tai, kas spalio 20 buvo rasta. Ir vietoj pabaigos, čia gal, nežinau, aš nelabai noriu skaityti, gal tikiuosi patys perskaitysit, kad, nu, va, apie 60-70% suardyti 19 metais, inicijuotas iki teisminis tyrimas, rezultatai iki teisminio, kaip ir visada, lygus nuliui. Ką galiu pasakyti, policija nerado, mes rasime kitus kaulus. Apmaudu yra, kad kažkodėl tenka būti tą daryti, ne tiem, kas gauna atlyginimą, ačiū išdėmesi.